čia Rima Valentinė dovanoja, tiesiog dovanoja kamuolį. Bus du keitimai. Sofija Aleksandravičius ir Greta Šniokaitė turėtų pasirodyti aikštelėje čia. O ilgos pertraukos Vilnietis vėl pasižymi, pelnydamas taškus. Artimesnės distancijos 6-3. 6-3 priekyje Kibirkšties komanda. Kaip ir minėjau, pirmose rungtynėse galbūt daug kam netikėtai. Sezono pradžioje, sezono starte, Rastina toli netaikliai ir kamuolį atkovoja. Sekundės per žodžio atakai. Dar kartelį iš toje ir šį kartą